Šiandien info studijoje žiūrėkite. Baigiamos skaičiuoti praėjusių metų Šiaulių pajamos, nors jos didesnės negu planuota, lėšų metų pabaigoje pritrūko švietimo įstaigoms. Šiauliuose gerokai išaugo būstų nuomos kainos, norint susirasti butą už prieinamą kainą tenka gerokai pavargti. Apskrityje pirmoji gaisro auka, Kelmės rajone supleškėjo gyvenamasis namas ir viduje buvęs jo šeimininkas. Sveiki gyvi info studijoje ketvirtadienio naujienos. Šiauliai baigė suskaičiuoti paskutinius praėjusių metų pinigus. Finansininkų duomenimis panašu, kad miestas pagaliau lipa iš duobės. Finansiniai įsiskolinimai kasmet yra mažinami, o mieste mažėjant dar ir nedarbo lygiui pavyksta surinkti daugiau mokesčių. Todėl praėjusių metų biudžeto planas, pasak miesto mero, yra gerokai viršytas. Šiaulių miesto savivaldybės finansininkai baigė suskaičiuoti praėjusių metų pajamas įplaukusias į miesto biudžetą. Pernai buvo planuota į biudžetą surinkti apie 266 milijonus litų. Šiaulių meras sako, kad ši suma viršyta keliais milijonais litų. Planą įvykdėm apie 100,7 procento. Tai yra viršijom apie 1,8 milijono litų. Na, o savarankišką biudžetą, jeigu atskirai žiūrėsime į savarankišką biudžeto dalį, tai savivaldybė savarankišką biudžeto dalį viršijo 1,8 procento arba milijonais, kažkur 2,5 milijonų litų gavome pajamų daugiau. Pernai šiek tiek pagerėjo situacija darbo rinkoje, sumažėjo bedarbių skaičius, dėl to per praėjusius metus geriau sekėsi rinkti mokesčius. Žemės nuomos mokesčio planas viršytas beveik penktadaliu, tai yra surinkta 700 tūkstančių litų daugiau negu planuota. Komunalinių atliekų rinkliavos surinkta apie 500 000 litų daugiau. Pagrindinės biudžeto įplaukos gyventojų pajamų mokestis, tačiau čia skaičiai dar galutinai nėra aiškus. Pagrindinis rodiklis tai yra mūsų gyventojų pajamų mokestis, kurį kiek moka kiekvienas šiaulietis arba nors negyvena Šiauliuose, bet deklaruotas yra Šiauliuose, mums lėšos yra pervedamos ir planas buvo 105,8 milijono litų. Tai yra pats didžiausias mokestis iš 146 milijonų yra 105. Tai planą kol kas tiksliai negalime pasakyti, bet tikimės, kad jis, kadangi dar nėra pagalutinių užskaitų, bet mes tikimės, kad ir jis bus įvykdytas. Tačiau finansavimo pritrūko kai kurioms biudžetinėms švietimo įstaigoms. Dalis ugdymo įstaigų pritrūko pinigų darbuotojams sumokėti algas už gruodžio mėnesį. Tarybai pritarus, įstaigoms iš biudžeto buvo skirtos papildomos lėšos. Dabar jau reikalausim nuo sausio pirmos dienos, jau nuo šių metų, kad jokių įsiskolinimų nebūtų. Nes visos startavo su vienodom galimybėm, vienodame startinėje pozicijoje. Pasak miesto vadovo, Šiaulių skolos mažėja prieš keliarius metus esą siekusios apie 130 milijonų litų, šiuo metu sumažėjo iki 90. Šiauliai patenka tarp 20 Lietuvos savivaldybių, kurios nuolat mažina skolų naštą. Tuo metu kitos 40 skolų ne tik kad nemažina, bet ir dar labiau jas klimpsta. Karinių oro pajėgų aviacijos bazėje baigėsi NATO karinių kontingentų pasikeitimo ceremonijos. Jau išlydėti iki šių metų pradžios Baltijos šalių oro erdvę saugoja Portugalijos ir Kanados kariai. Į Šiaulius dar prieš pat naujuosius atvyko italai, o šiandien leidžiasi lenkų naikintuvai. Zokniuose leidosi Lenkijos kontingento naikintuvai. Pirmieji naikintuvai MiG-29 Šiaulių padangėje pasirodė šiandien vakare. Apie vidurdienį su naikintuvai žadėjo atskristi lenkų pilotai gerokai vėlavo. Kokios vėlavimo priežastys neaišku. Lenkijos kariai talkins misiją atliekantiems ir jai vadovaujantiems Italijos kariams. Lenkai NATO oro policijos misiją vykdys jau 6. Pastarąjį kartą aviacijos bazėje Šiauliuose dislokuoti Lenkijos naikintuvai Baltijos šalių oro erdvę saugojo praėjusių metų vasarą. Lenkijos kontingente apie 100 karių, tarp jų lakūnai, technikai, medicinos personalas, aprūpinimo grupės, komunikacijos ir kitų ryšių specialistai. Šiuo metu aviacijos bazėje iš viso yra 8 naikintuvai, 4 italų Eurofighter Typhoon ir 4 šiandien nusileidę lenkų MiG-29. NATO šalys siunčia karius ir naikintuvus saugoti rytinių NATO sienų nuo 2004 metų kovo, kai Lietuva, Latvija ir Estija tapo NATO narėmis. Per dešimtmetį misijoje Baltijos šalyse dalyvavo jau 15 NATO šalių kariai. Italijos ir Lenkijos kontingento misija 37-oji nuo jos pradžios.
NATO naikintuvai yra dislokuojami ir Estijoje bei Lenkijoje. Nuo šių metų pradžios Baltijos šalių erdvėje taip pat patruliuos Ispanai su Eurofighter Typhoon, iš Estijos Emario bazės ir Belgijos kariai su F-16 iš Malborko bazės Lenkijoje. Papildomus naikintuvus NATO oro policijos misijai Baltijos šalyse skiria nuo 2014 metų balandžio. Įsinuomoti Šiauliuose padorų būstą už įkandamą kainą pasirodo nėra taip paprasta. Nuomos kainos per gana trumpą laikotarpį gerokai išaugo, tad turint kišenėje 100 eurų, Šiauliuose vargiai pavyks išsinuomoti būstą. Tiesa, moderniai rengtų būtų lyg ir netrūksta, tačiau už jų nuomą gali tekti pakloti net kelis šimtus eurų. Norint išsinuomoti tvarkingą butą Šiauliuose už prieinamą kainą, tenka gerokai pavargti. Peržvelgus būtų nuomos skelbimus, situacija nedžiugina. Tiek laikraštyje, tiek nekilnojamojo turto agentūrų tinklapiuose būtų nuomos skelbimų mūsų mieste nėra itin daug. O pasiūlą galima skirti į dvi dalis – butai iki 150 eurų ir butai nuo 250 eurų. Pirmoji grupė neretai apgailėtinos būklės būstai, o antroji, nors ir vilioja jaukumu ir nepriekaištingais remontais, menkai kam įkandama dėl kainos. Štai už tokį jaukų, šviesų ir puikiai suremontuotą butą pačiame miesto centre, buto savininkai prašo apie 250 eurų. Tai yra apie 1000 litų. Tiesa, nekilnojamo turto atstovai neslepia, kad nuomininkų už tokią sumą tenka ir palaukti. Nekilnojamojo turto agentūrų atstovai tikina, kad šiemet ypatingai juntamas paklausiausių būtų iki 100 eurų pasiūlos sumažėjimas. Dažnai ir tie patys būstai reikalauja papildomų investicijų, yra apleisti ir nešvarūs. Kai kuriuose iš jų net nėra buičiai reikalingų daiktų. Su šia problema susidūrė vaikinai Aivaras ir Mindugas neslepė. Būto paieška Šiauliuose užtruko ilgiau nei tikėtasi. Porą mėnesių ieškojau būtą, nes iš tikrųjų pasirinkimas už prieinamą kainą yra labai mažas. Norint padaraus gero sutvarkyto buto, tai jau nuoma kažkur būtų 300 eurų, tai iš tikrųjų vienam gyvenant tai būtų labai brangu, o už 100 eurų tai jau labai senovinį būtų nesutvarkyti. Pats pastaruoju metu gana ilgai ieškau, kol susiradau tinkamą butą už gerą prieinamą kainą. Kas kėlė sunkumų? Tiesiog ieškai to gero kainos ir kokybės santykio ir labai tikrai sudėtinga susirasti. Arba būtai brangus geros kokybės, arba atvirkščiai. Tiems, kurie piniginės gali atverti plačiau, situacija kur kas geresnė. Mačiuliuose, pasak nekilnojamojo turto agentūrų atstovų, puikiai įrengtų būstų netrūksta. Šiuo metu rinkoje gana didelis pasirinkimas kokybiškų būstų, bet žinoma, kaina yra atitinkama. Jie gali kainuoti nuo 200 iki 300 eurų. Na, žinoma, šiuose butuose galima jaustis kaip namie, nes jie yra jaukus, kokybiškai įrengti, gražus baldai, buitinė įranga, netgi yra patys reikalingiausi daiktai. Praėjusių metų pabaigoje nekilnojamojo turto rinkoje vyravo tyla. Kol daugelis norinčių tapti nuomininkais kantriai ieškojosi buto, pirkėjai buvo ramus. Agentūrų atstovai sako, kad paskutiniais 2014 metų mėnesiais telefonai neskambėjo. Tuo tarpu nuo naujųjų metų situacija po truputį keičiasi. Būtų kainos išliko tos pačios, tad žmonės ir vėl aktyviai domisi būstų įsigijimu. Šiauliečiai už šildymą moka pigiausiai iš visų didmiesčių gyventojų. Šildymo sąskaitos mažėja dėl mieste pastatytos termofikacinės elektrinės ir dviejų neseniai pradėjusių veikti biokuro katilų. Infostudijoje miesto vadovo komentaras. Tikrai tarp didžiųjų miestų Šiaulių šildymo kaina yra mažiausia ir mūsų regione yra mažiausia. Na, Lietuvoje nesame visai mažiausia kaina turintieji, yra mažos savivaldybės, kurios turi dar mažesnės kainas, bet didieji miestai tai iš tikrųjų yra tam tikra prasme specifika, nes reikia pertvarkyti savo turimas katilines ir tam reikalingos didelės investicijos ir Šiaulių miesto savivaldybė tam ryžosi. Dar 2010 metais pradėjom galvoti apie termofikacinės elektrinės, kuri gamintų ir šilumą statybą. Ir tokį objektą pasistatėm 11 metais. Ir turim pasakyti, kad iš karto 12 metais mūsų šilumą įvedus į eksploataciją pradėjo pikti. Ir 2013 metais Šiaulių miesto savivaldybė priėmė sprendimą statyti dar du
po 10 MW biokūro katilus ir kaip tik jie jau pradėjo veikti nuo lapkričio mėnesio bandomojo režimu, jie dabar yra jau priimti eksploatacijon ir sausio antroje pusėje bus šventinis priėmimas. Bet jie jau dirba. Su gyventojais kalbant, aš mielai jiems sakau, pažiūrėkite sąskaitas 12 metų, 13, 14 ir jūs palyginsite ir pamatysite, kokia yra situacija. Gyventojai kartais apeliuoja į tai, kad žiema šilta, bet vėlgi reikia pasakyti, kad pernai metų gruodis buvo šiltesnis negu šių metų gruodis. Tai, o sąskaitos yra mažesnės. Tai iš tikrųjų tai rodo, kad mūsų investicijos tikrai yra pasiteisinusios. Kur nukeliauja kalėdiniai atvirukai, dažnas atsakytų, kad į šiukšlių dėžę, tačiau yra ir kitokių minčių. Brangių žmonių sveikinimų prisiminimus paversti net muziejus ar šeimos archyvo dalimi ar net studiją, objektų mokslininkams ir studentams. Ši tradicija ypač prigijo Šiauliuose. Dažnas kalėdinių atvirukų pasidžiaugęs kelias dienas jį tiesiog išmeta. Bet galima ir kitaip elgti, sako Šiaulių miesto savivaldybės darbuotoja Jūratė. Ji iš bendradarbių kabinetų kalėdinius atvirukus surinko ne tam, kad išmestų. Atvirukai bus nunešti į muziejų. Išmesti gaila, sako Jūratė. Pirmiausia, todėl, kad jie labai gražūs. Dažnas yra visiškai nestandartinis ir rankų darbo, ir labai kūrybiški, ir su įmonių įvairiais atributais ir iš tiesų kūrybiškai išieškoti, todėl iš tiesų būtų labai gaila mesti juos į šiukšlių dėžę. Šiaulių savivaldybė jau beveik 15 metų atvirukų neišmeta, o perduoda muziejui. Valdininkams šiemet labiausiai patiko atvirukai atlikti lazerio technologijomis, iš popieriaus ir net medžio išpjaustyti taip, jog atrodo kaip brangūs siuvinėjimai šilko siūlais ar mezginiai. Muziejus sako, kad sumanimas rinkti atvirukus turi išliekamąją vertę. Be galo didelė emocinė vertė. Ypač čia yra neįminta net psichologams myslė, kodėl atvirukas parašytas ranka ir atsiūstas privačiai žmogui paštu, turi kur kas didesnį emocinį poveikį negu toks pat elektroninis atvirukas atsiūstas elektroniniu paštu. Emocinis įspūdis yra kur kas didesnis. Na ir menininkams ar technologijų žinovams atvirukai įdomus. Kalėdiniai bene patys įdomiausi. Mat jie lyg snaigės niekada nebūna vienodi, o gal apskritai niekada nebus pakartoti. Tokio dizaino atvirukai pasirodo tik tai, sakykime, tais metais. Kitą metą jau būna kito dailininko galbūt sukurtas, kitoks atvirukas. Ir va toks kiekvienas savitas, kiekvienos įmonės atvirukas, jis yra trumpalaikis tais metais, bet paveldo prasme jis turi išliekamą vertę. Muziejininkai atvirukus kaupiantys fonduose visuomeniai juos parodo gal kartą per metus. Tačiau tokią kolekciją, sako, gali sukaupti kiekvienas norintis. Ir dėl smagumo, ir dėl grožio, ir dėl brangių prisiminimų. Būtent pasisaugoti savo privačioms emocijoms, tai tikrai yra tai to žmogaus istorija, to šeimos istorija. Ir jeigu jis brangina savo šeimos istoriją, tai jis savo paveldą, kurį jis gauna, susirašinėjimo visą paveldą, jis turėtų saugoti. Muziejininkas mano, kad atvirukų vaizdai ir sveikinimų turinys sudomins, jeigu nerimtus mokslininkus, tai bent jau meno, psichologijos ar technologijų studentus. Vieniems bus įdomu, kaip atvirukai gaminti, kitiems linkėjimų turinys. O gal štai tokie atvirukai apskritai taps brangia retenybė, nes sveikinimai vis dažniau tampa virtualūs, o paskaitęs juos gavėjas į virtualią šiukšlių dėžę išmeta po kelių minučių. Tiek naujienų šiandien, toliau dar kriminalinės naujienos ir dėja nieko gero nežadanti orų prognozė. Apie svarbiausius įvykius jūs pažadame informuoti ir rytoj. Nekilnojamojo turto agentūra Landsale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Skaudinė laimė Kelmės rajone Kukečių seniūnijos Lupikų kaime. Naktį pastebėję, kad dega namas, ugniagesius iškvietė kaimynai. Kai atvyko ugniagesiai, nuo ugnies į vidų jau buvo sukritęs medinio namo stogas. Kaimynai nuogastavo, kad viduje yra žuvusių žmonių. Po poros valandų paaiškėjo, kad kaimo gyventojai jaudinosi pagrįstai. Nuodėguliuose rastas manoma namo šeimininko kūnas. Kaimo žmonės pasakojo, kad 51 metų vyras gyveno vienas, dažnai išgerdavo. Elektra name buvo
buvo išjungta, jis pasišviesdavo žvake, lovoje rūkydavo. Neatmetama, kad gaisras kilo būtent nuo to. Trečiadienio rytą gautas pranešimas, kad pagalbos reikia Kuršėnuose dirbantiems ugniagesiams. Degė jų pastatas. Ugnį pirmi malšinti šoko patys gaisrinės darbuotojai. Degė gaisrinės 15 metrų aukščio bokšto stogas. Nudegė bokšto stogo dalis, spėjama gaisro priežastis, iš kamino iššokusi kibirkštis. Mat gaisrinės pastatas šildomas kūrenant kietų kūrų. Telšių policija tyrė mislingą automobilio avariją ir vagystę. Sausio 7-osios vėlyvą rytą gautas pranešimas, kad sodų bendrijoje Žemaitija į kūdrą įvažiavęs automobilis. Nuvykus policijos pareigūnams paaiškėjo, kad automobilio Audi A6 vairuotojas nepasirinkęs saugaus greičio, neatsižvelgęs į oro sąlygas, nesuvaldė automobilio ir nuvažiavo nuo kelio. Žmonės nenukentėjo apgadintas automobilis. Nurodyto automobilio vairuotojas iš įvykio vietos buvo pasišalinęs. Automobilis nuvežtas į saugojimo aikštelę. Tos pačios dienos vakarą į policiją kreipėsi 44 metų moteris. Ji aiškino, kad sodų bendrijoje dobilas, grįžusi namo pastebėjo, kad yra įsibrauta į gyvenamą į namą, iš kur pavokti automobilio užvedimo rakteliai, o iš name įrengto garažo pavoktas automobilis Audi A6. Tas pats, kurį policija rytą rado šalia kūdros. Kas pavogė mašiną ir vairavo į kūdrą, aiškinasi pareigūnai. Norisi stiprių emocijų. Kelyje jos dažnai virsta tragedija. Nebūkime kelių gaideliais. Moterys tokių nemyli, vyrai negerbia. Artimiausia para Šiauliuose šaltuko nebus. Naktį termometro stulpelis rodys 0-2 laipsnių šilumos. Diena išliks panaši temperatūra. Nors šalta nebus, oro sąlygos nedžiugins. Pus 2-6 metrų per sekundę besikeičiančios krypties vėjas. Sulauksime ir kritulių. Iš dangaus kris ir lietaus lašai, ir sniegas.